Trūksta griežtumo šitoj temoj. Ta prasme, aš turiu omeny, ypač kada vyksta nacionalinis čempionatas, kartą per metus vyksta, tikrai galima suorganizuoti, kad dopingo kontrolė atvažiuotų. Aš negaliu, galbūt tos insider informacijos pasakyti tai viešai, bet iš tikrųjų yra vėlgi tas pats. Pats lygis kaip visuma ir gal tas atsilikimas toks minimalus, aš aišku nenoriu iš tos negatyvios pusės nuskambėti, ne? Bet tas standartas, aš labiau kalbu apie standartą savo, apie standartą treniruotėm ir panašiai. Ir tas visas dalykas veda manau prie to, kad mes neturim tų sportininkų, kurie consistently reprezentuotų, sakykime, save taip ir Lietuvos čempionatuose, kad būtų aiškus lyderiai, aiškus žmonės, kurie taip labai jau stipriai tame sporte yra save investavę. Ir aišku, tuo pačiu metu ir tarptautiniai visi žmonės. Jo. Nėra pas mus tos tokios stiprios rimtos komandos tarptautinės. Jo, dabar tas rinktinės sąrašas pradėtas po biškį formuoti. Bet, iš tikrųjų, jo, praeituose podcastuose kalbėjom, kad jau dažnai varžybų lygis, ta prasme, jis auga, viskas eina gerai, dalyvių kiekis didėja, žinai, viskas trendinė į gerą pusę, bet iš tikrųjų vis tiek dar nėra to, žinai, jo, kaip sakai, reprezentavimo, žinai, international varžybose, nėra to tokio aktyvaus social media, žinai, irgi tokio indėlio dalinimuose. Jo, savęs tokio pateikimo ir tiesiog ir federacijos, ne, irgi tokio rodymo, reprezentavimo. Tai va tas dalykas, jo, trūksta dar ten, yra kur pastangų. Jo, tai kalbant apie patį jėgos trikovės lygį Lietuvoje, tai žiūrim tie rezultatus, ne per paskutinius metus, bet mano pastebėjimais. Tai realiai nuo to, bent jau laiko, kada aš pradėjau aktyviai dalyvauti, čia kada buvo, 21, 22, taip vėl, kažkas tokio. Tai turim lygį tikrai labai išaugusi tiek, ta prasme, federacijos, tas visas organizavimas tų pačių varžybų, jų visas pravedimas, ta prasme, tikrai level up, kokios buvo vietos, kur buvo rengiamos tos varžybos, kur dabar jos rengiamos, tai ir pats čempo gal pravedimus, ne? Laikė, ta prasme, kad nėra iki ten pirmos kaip anksčiau būdavo. 22 metais čia jau visą gyvenimą už tą, kad aš 22 metais jau Jonavoj, ėjom paskutinius deadliftus daryti ten, aš manau, po 12 gal. Tai aš tadagi traukiu, kai mes buvom, kur mes ten. Jonavoj. Ir Jonavoj. Tik čempas tada buvo sugrūsta viskas į vieną. Po metų kaip čempas. Tai mano paskutinis traukos vyko pusė 12. Jo, bet dabar jau grafikas tvarkingas. Jo, tai vat iš šitos pusės tai man labai patinka ir tikrai turim lygį paaugusie. Bet žiūrėk, grafikas geresnis ir žmonių geriau. Ne, bet ir žmonių daugiau, ta prasme. Tai aš čia dabar einu link šito. Aš pradėjau nuo pačios federacijos, dabar, pavyzdžiui, žiūrint į atletų visus tos rezultatus, tiesiog rezultatų, žinai, in general, kaip keitėsi jie per tuos metus, tai didelis yra prieauglis kilogramų. Rekordai gerinami, nepaisant ir tų įvairiausių taisyklių pakeitimų, ten daug kam galėjo, tarkim, galbūt spaudimą sugadinti, nes... Bet kiek pas mus tų advanced lifterių, žinai, kur jau ten... Čia irgi kita medalio pusė visada yra. Tai tas pati filosofija, manau, net apie tą patį sportą, vis tiek jau yra daugiau truputį tų vakarietiškų žinių atsineša jaunesni žmonės, kurie šitam sportui yra. Ir automatiškai tas lygis tiesiog kyla, nėra liekama ten prie tų senų nusistovėjusių metodų ir tiesiog yra viskas. Dabar tiesiog grindžiama mokslu. Ir panašiai, tai yra tikrai daug tų gerų dalykų, kurie įvyko, bet dabar liečiant dar spragas, ta prasme, aplamai apie lygį, tai pirmas, ko gero, toks būtų opus, manau, ir tikrai svarbi ta galbūt spraga būtų tai finansavimas. Dėl to, kad dabar pasižiūrėkite, visi tie, kurie nori labai profesionaliai užsiimti, mato save aukštam lygiai, žinai, kažkada ateityje ir turi kažkokius tuos tikslus, aukštų savo įsikėlę, tai kaip ir mes visi trys čia dabar, kurie sėdim ir darom šitą podcastą, tai ta prasme mes tai darom iš gryno pašaukimo, iš aistros ir mes tai darom iš savo visiškai lėšų.
Prasme, nėra nei kažkokių Tas jo. piniginių prizų, SBD paremia, ne? Remia mūsų komandą, turim nuolaidą. Jo. Tai aišku, čia didelė padėka, aišku, Taip. šitą dalyką, nes vis tiek. Sutaupom labai daug įrangos, nes turi dėmesio paprasčiausiai. Taip. Nuo stipraus naudojimo. Tai faktas, bet turiu omeny, kad ir pačiose varžybose tas pats SBD paremia, net to prasme kiekvieną absoliutų čempioną, jeigu neklystų, gauna kažkokią sumą pinigų, kurią gali išversti SBD produktus, kas yra labai šaunu. Jo, bet kaip Lukas sakė, kitas Lukas praeitam podcast'e, kad pavyzdžiui UK, kaip sakė, aprengia rinkinės mažus nuo galvos iki kojų, net diržą, tavo ankelius, ne tik stingletą, žinai, viską duoda, žinai. Pas mus to dalyko dar nėra, tai mes to vietoje irgi tokį dar esam. Bet aš manau, mes jau to einam, nes, dabar atletas, kuris laimė, jis stiprus būna, jisai laimė, aš manau, jis užsidirba, tai vis tiek tai duoda, jis gauna už savo sunkų darbą, jis tikrai gali susipirkti visą įrangą, bent jau reikiamiausia, tai tikrai, ne? Tai finansavimas būtų viena iš tų spragų, plus ir nėra jokių kažkokių piniginių paskatinimų prizų, ne? Tokiai gauni SBD produkcijai, bet tai SBD ir paremia šitą dalyką. Bet iš pačios federacijos, kol kas šiai dienai neturim, bet aš manau, kad augama link to. Kitas dalykas, kiek yra sugeneruojama tų pinigų, kad būtų finansavimas tam. Jo, dėl singletų, dėl viso to, pavyzdžiui, powerlifting kito dalykų, tai aš negaliu, galbūt tos insider informacijos pasakyti čia taip viešai, bet iš tikrųjų yra vėlgi tas pats standartų dalykas. Čia atsirėmė, ką aš pradžioje sakiau, kad jeigu bus daugiau žmonių, jeigu bus aukštesni standartai, jeigu žmonės tiksliau žinos, kur jie eina, o ne taip, kad žinai, Lietuvos lygis viskas yra ok su Lietuvos lygiu. Aš manau, mes augam, taip, viskas yra liuks. Tik tai ko trūksta, tai pačios vizijos ir didesnių tikslų savo kelimus. Nes kartais atrodo, kad mes žinom, yra galbūt ir iš sporto mokslo daugiau dalykų atsiranda, bet manau, dauguma tiesiog kažkokias nuogirdas naudoja, ką pamato, ar social media, ar panašiai, ar ten kažkoks draugas papasakoja, kaip čia reikia dabar treniruotis. Ir tas veda prie tokio paviršutiniškumo. Taip. Tu paviršutiniškai ganėtinai treniruojas, stengiasi, bet ganėtinai paviršutiniškai. Tu tokio tikslo didelio neturi kažkokio ir todėl mes ir neturim tų tokių superstarų, ne? Kiekviena šalis realiai pažiūrėjus, kur yra stipri trikoje, turi kažkokius superstarus. Nežinau, ta pati Lenkija, nežinau, Bulgarija, Prancūzija ir taip toliau. Tai žodžiu, bus aukštesnis standartas. Bus daugiau žmonių, kurie turi aukštesnius tikslus, vizijas, tai atsiras ir tie visokie aprangos dalykai ir taip toliau, nes tam dalykui reikia tiesiog daugiau žmonių, kurie būtų aukštesniam lygiam. Jeigu taip labai nespoilinum tos insider informacijos, nežinau, čia galbūt ir ne insider informacija, bet tiesiog... Čia gavosi toks dalykas, kad aš šitą temą paliečiau iš savo suvokimo lauko, nes aš nežinau insider informacijos, tu žinai tą insider informaciją, tu man galėjau panuoti, čia gera diskusija, žinai, iš to dalyko šiaip. Bet ta prasme, turim tada kažkokią prošvaistą, čia viskas liuk, žinai, čia taip buvo mano pastebėjimus, bet yra kuo jį užginčyti, viskas super, aš manau, tiesiog keliam lygį Lietuvoje, daugiau jaunų atletų, daugiau, ta prasme, perspektyvių ir galbūt žinančių, ko norinčių. Ir tiesiog lygis kils automatiškai. Faktas. Kita spraga, mano nuomonė būtų šitą temą, tai antidopingo kontrolė. Trūksta griežtumo šitoj temai. Ta prasme, aš turiu omeny, ypač kada vyksta nacionalinis čempionatas, kartą per metus vyksta, tikrai galima suorganizuoti, kad dopingo kontrolė atvažiuotų, nes tuo metu dažniausiai ruošiasi visi stipriausi šalies atletai ir tose varžybose dažniausiai būna pagerinami kažkurie šalies rekordai. Ir aš manau, kad tos varžybos yra prioritetinės, kada tikrai turi atvažiuoti antidopingas ir patikrinti, ta prasme, kas jau ten pagal jų sistemą turi tikrinti, bet aš manau, tie, kurie tampa čempionais ir kurie gerina rekordus, automatiškai turi būti tikrinami. Čia griežtumo trūksta ir čia, manau, yra didelė spraga. Bet aš turiu klausimą vieną. Ar, sakykime, federacija rengdama varžybas turi pakviesti dopingo kontrolę, ar jinai pati gali rinktis atvažiuoti ar neatvažiuoti, nes gal tiesiog šiemet, pavyzdžiui, pasirinko neatvažiuoti, ar kaip čia vyksta šitų dalykų?
Čia aš nežinau. Gal, pavyzdžiui, kituose sportuose tą dieną buvo varžybos ir daugiau į tuos kitus sportus, žinai, važiavo varžybos. Geras klausimas. Kadangi mane testuoja reguliariai, tai prasme namuose, visiškai random, tai esu šnekėjęs su tuo tiesiog, kaip čia pasakyti, kontrolierium, žmogum, kuris testuoja, žodžiu, kūrimo mėginius, tai esu taip šnekėjęs, kad būtent mus pasirinka visiškai randomly. Kada testuot, ar varžybose, tuos, kurie įtraukti yra į sąrašą, tą testavimą. Jo. Gali ir varžybose testuoti, gali ir namuose, gali dieną po varžybų, gali dieną prieš varžybas. Visiškai nesvarbu, kada protestuosi, tiesiog atvažiuosi, turėsi priduoti mėginį. Ja. Ir viskas. O į varžybas čia yra geras klausimas. Nežinau, galbūt federacija užsako šiek mėginių, galbūt pati antidopingo agentūra kažkiek tai mėginių skiria federacija, neįsivaizduoju. Nes vis tiek, ta prasme, kiekvienas atletas atvažiuodamas mes mokame savo antidopingo mokestį. Kiekvienas, ta prasme, dalyvis, jis susimoka savo mokestį. Tai vis tiek natūralu, kad turėtų būti tas kažkoks tikrinimas. Okei, galbūt ne per kiekvienas varžybas, bet per rimčiausias varžybas, kuriuose yra tikimasi aukščiausių rezultatų, ir logiška, ta prasme, net numatyti metų eigoje, kuriuose varžybose galimai bus aukščiausi tie rezultatai, tai aš manau, tikrai turėtų būti prioritetas šitam dalykui ir turėtų būti tiesiog griežtesnis tikrinimas, nes mes tiesiog varžomės tokioje federacijoje, kur yra testuojami. Taip, norint užtikrinti tą skaidrumą ir paprasčiausiai, kad ir nenumuštų tų jaunų talentų, kurie sekanti kartą bus, arba dar galbūt sekanti kartą po mūsų, nes dabar ateis, nežinau, kažkoks bičius, kuris ten visko turi pas save kraujyje ir ten pas jį bus nenormalūs rezultatai, ta prasme, tai kaip jį pasivyt? Ta prasme, tai užtruks labai daug metų ir dar klausimas, ar iš viso įmanoma bus aplenkti, jis bus tiesiog neprotestuotas, prasmokės ir viso gero. Tai aš manau, čia to griežtumo tai tikrai smarkiai reikėtų. Šitoj vietai nesiginčysiu, tikrai aš manau, kad reikėtų tą tiesiog kiekį testų padidinti ir viskas, jeigu tam yra tiesiog galimybė, nežinau, nesivaizduoju. Bet manau, mūsų sportui augant ir didėjant populiarumui, aš manau, kad bus ir tas didesnis dėmesys ir didesnis įsitraukimas į tą skaidrumą. Aš bent jau taip galvoju, nežinau kaip bus, tai manau, tiesiog reikia tikėtis ir taip pozityviai mąstyti, nes pasižiūrėkim irgi į rezultatus, ne? Tai jeigu neklystu, praeitais metais nei vieno teigiamo testo nebuvo. Ta prasme, buvo paimta mėginių kažkiek, bet nebuvo nei vienas žmogus pagautas dopingu pas mus federacija. Tai faktas, aišku, mes turim Lietuvoje tą alternatyvę federaciją, kur žmonės gali eiti ir ten nėra jie testuojami. Tai aš manau, tas dalykas gelbsti labai, kad žmonės tiesiog pasirenka pusę. Tai čia irgi sveikintinas labai dalykas, kad žmonės turi pakankamai sąmoningumo ir tiesiog pasirenka. Taip. Jeigu aš taip renkuosi, yra viskas saukiai, tu tiesiog varžaisi jau su atitinkamais atletas, viskas liuks. Tai manau, čia irgi dalinai, čia yra pozityvus dalykas irgi. Jo, visiškai nėra net ką pridurti, nes, tiesiog, taip. Dar šiaip vienas dalykas, jau nesusijęs su dopingu, tiesiog, kuris mes šnekėjom, kad tas dalykų kiekis auga, bet iš tikrųjų atvažiavęs varžybas labai daug matau, žinai, tų žmonių, kurie realiai iš tų komandų, trenerių, kurie realiai tie žmonės eina tiesiog kaip konvejerio platformą, žinai, ir atrodo, jie negauna to tokio, žinai, išskirtinio dėmesio, ta prasme, varžybų dieną, tai aš nemanau, kad ir gauna išskirtinį tą tokį dėmesį savo treniruotėse, žinai, tai jiem tas progresas irgi galimai yra sunkesnis ir daug šansų, kad jis ir bus tam tokiam vidutiniam lygiui. Tai kaip ir visada viskas priklauso nuo to, kaip tu, kokį standartą savo keli. Jeigu tu kelsi savo aukštą standartą, tu automatiškai ir ieškosi aplinkos žmonių, kurie irgi panašų standartą turės. Ieškosi būdų, kaip jo pasiekti. Arba tau, žinai, ieškosi kažkokių tai būdų irgi kaip tau pasiekti ten X tikslą. Okei, noriu 200 kg squatą pasidaryti. Sakykime, kaip man tą squatą pasiekti, jeigu aš dabar 100 kg žinai tupiu. Okei, aš galbūt ieškosiu informacijos, kažką dar darysiu, bet aš galbūt matau gerą pavyzdį. Dabar, nenoriu iš tos tokios pagirūniškos pusės čia šnekėti, bet, prasme, kalbant apie statistiką, pasižiūrėjus į mūsų lifterius, tai iš tikrųjų nėra nei vieno lifterio, kuris nebūtų padaręs bent jau kažkokio tai, nežinau, mažo progreso nuo varžybų prie varžybų.
Yra išskirtinių dalykų, yra išskirtinių situacijų, taip, bet žiūrint tiesiog kažkokį tai vidurkį, paėmus statistiką, tai tiesiog rodom tą tokį consistently tobulėjimą, daugimą ir panašiai. Tai tiesiog aš manau, kad mes darom gerus dalykus, inspiruojam kitus irgi atletus, ar trenerius netgi, irgi kiek dabar pastebiu, būna, tarkim, salėse prieina prie mūsų sportininkų, arba kaip kada pagiria, arba kaip kada ten bando kažką tai sužinoti ir panašiai. Čia jau nuo žmogus priklauso. Čia natūralu. Jo, ir žodžiu, yra, manau, pavyzdys geras iš mūsų pusės, mes, manau, darom gerą darbą, su to pačiu podcastu irgi rodom tiesiog dalykus, kad yra kur kreiptis. Tas pats atsiminkim dalykas, galbūt matėt website pas mus parašyta, nuo ko viskas prasidėjo, kaip efficientas prasidėjo. Tiesiog nebuvo kur pasiduoti, nebuvo kokią, nežinau, įsilieti į kokią grupę, bet Lietuvoje, tai iš to ir kilo, iš to nebuvimo atsirado efficientas. Tai ir yra apie tai, apie tą tokį, nežinau, pasiūlą, kuomet tu ieškai kažko daugiau. Tai jau toks dalykas. Šiaip čia užkabinat vieną iš tų spragų, kurios aš nenorėjau liesti, aš ją buvau pasirašęs, bet po to tiesiog išbraukau, nes tokia ganėtinai atrodė jautri galbūt tema. Bet kadangi jau apie tai kalbam, tai aš manau, viena iš tų spragų tai yra tiesiog specializuotų, atsidavusių ir gerų trenerių trūkumas Lietuvoje. Nes nėra, kas taip tikslingai... Negalima sakyti, negalima, aš manau, šitoj vietoj taip... Kardinaliai labai pasakiau, ne? Jo, tas ne tai, kad nėra, bet... Tai yra labai mažai ir tai yra vienetai. Taip, yra, ko gero, vienetai, jo, dėkui, kad tu žiūrėjai kelią. labai kardinaliai, Jonas, kad aš ne tą turiu omenyti tiesiog. Asistentas iš tavo. Jo. Ne, viskas tau. Tai žodžiu, bet, tikrai, kad yra trūkumas, ne, galbūt. Jo. Ne tai, kad nėra, bet yra trūkumas. Tikriausiai tų specialistų, į kuriuos būtų galima kreiptis ir kad tu žinotum, kad tave tas treneris užveš, žinai, galbūt ant to tinkamo kelio ir parodys, kaip reikia iš tikrųjų, žinai, galbūt treniruotis, nes aš manau, ir pats savo darbę nesusidūriau, aš trikovės netreniruoju, aš treniruoju žmonės sveikatingumui, bet esmė irgi yra tokia, kad kada ateina naujas žmogus, ne, tai savo net negali normaliai suformuluoti savo kokio tikslo jisai iš tikrųjų nori. Ir dabar paimkim irgi jaunus žmonės, tarkim paimkim, kada mes tam buvom kokį 17-18 metų, kokia kalba apie kažkokį aukštą standartą, tu tiesiog eini ten iš visiško pašaukimo, nes nebuvo kam užvest ant to aukšto standarto, nelabai išėjo suvokti, kas yra dažnai aukštas standartas. Ja. Tai kada tu atrandi trenerį, kuris savo gyvenimą tam dalykui pašventis arba pusę gyvenimo, šitai veiklai, ir jis supranta nuo fiziologijos, biomechanikos, nuo programavimo iki visiškų, ta prasme, sporto pačios psichologijos, ir jis sugeba tau, tu žinai maždaug, ko tu nori, bet jis tau sugeba suformuluoti tą tikslą visiškai iki galo, ir tu tada supranti, aš manau, tiesiog trūksta tokio kalibro specialistų, tiesiog yra trūkumas, kurie galėtų taip užvesti ir suformuoti, ir tada, kad paprasčiausiai tas visas talent poolas nuo mažų dienų didėtų, augtų ir nepasimestų jie niekur laikė. Jo, faktas. Faktas čia, Emilį norėjo kažkas kaip. Ne, čia. Ne, labas. Nepridėti, netimsiu. Taip atrodė man. Ir ką aš dar noriu biškį papildyti šito vietoj, tai pats, sakykime, kai jau dirbiu su treneriu, irgi tam tikri niuansai yra ir noriu užkabinti juos, tai pavyzdžiui, aš irgi atsinešiau iš praeito realiai podcast'o tema, ką atsinešiau iš kitų sporto šakų, tai iš tikrųjų buvo tas pilnas pasitikėjimas būtent žmogum treneriu. Tas, kur sako, ten, nežinau, šok, aš šoksiu, ten daryk, nežinau, 10 pristraukimų, uždarysiu 10 pristraukimų. Žinai, tavo irgi dalyką atsinešiau iš praeitų sporto šakų, kad ta prasme, viskas, aš esu atletas, žinai, ir aš darau. Ir aš turiu pilną pasitikėjimą. Jo, jeigu tai neveiksminga, tada aš galbūt pradedu, žinai, mąstyti. Gal treneri, gal kažkaip kitaip mes galim daryti dalykus ir panašiai. Bet tas irgi, manau, dalykas, ką aš pastebiu dabartinį situaciją, trikovės Lietuvoje, tai tas dalykas, kad atrodo stebi žmogų ir jis kaip ir treniruojasi su treneriu, bet nėra to dalyko, kad tas atletiškumas užsako tau. Šok, aš šoksiu, žinai, daryk 10 skvatų, aš darysiu 10 skvatų. Pagaunat. Jo.
Yra šito dalyko faktas ir, Ir manau, šitas irgi nėra labai gerai, nes tu tiesiog nepasieki to, ką tu iš tikrųjų gali pasiekti. Taip. Nes ne visada lemia netgi viską ta pati programa, struktūra. Tai gali paprasčiausiai būti, kad tu tiesiog nesi tam savo tokiam vibe geram. Irgi buvo. Čia manau, jeigu... Sorry, čia biški mano mintis. Ne, bet labai gera mintis. Į kitą temą visiškai. Turiu omeny, kad čia vėlgi, žinai, bet aš manau, kad šitam net dalyke yra daug daugiau galbūt net tų sudedamųjų, nes reikia vėlgi suprasti, kad tas treneris, jis nėra orakulas, jis nėra ten, kaip pasakyti, tas žmogus, kuris ten viską iki galo žinos apie tave. Ne, tu pats geriausiai žinai apie save, bet treneris yra tas žmogus, kuris yra vedlys. Jisai turi labai daug informacijos, turi labai daug įrankių, jis tau tuos įrankius suteikia ir tada jau tu pagal savo jausmus atsirenki galbūt, kas tau veikia, kas ne, čia faktas. Tai irgi yra didžiulė patirtis, ta prasme, reikia tam daug laiko, reikia iššlifuoti, reikia priprasti vienas prie kito ir panašiai. Ja. Bet esmė, kad tiesiog trūksta šitą dalyko ir viskas. Jo, bet mes atsirėmėm atgal į tą tokį dalyką, kur Rokas irgi kažkuriam podcast'e pasakė, kad reikia, kad tie atletai, žinai, jie nuo savo teenage metų augtų, žinai, vat jie būtų jaunimas ir tada, ta prasme, mes apie juos žinosim, ko iš jų tikėti, žinosim, koks jų lygis, kadangi jie jau bus darę ne metai, ne 2, o 5 metai iš eilės, žinai, tą progresą ištisai darė laiptelis po laiptelę, tai vat reikia to. Jo, faktas. Good, gerai. Kas toliau? Už kiek savaičių pasaulio čempionas? Už 4? 4. Kada, jei neklystu, birželio 15? Gal 3,5 kažkas tokio? Gal savaitės. Jo. Kaip jums tas pasaulio čempionas? Palyginus su praeitų metų. Kuris dabar atėjo? Jo. Bus bomba. Aš manau, bus bomba. Kodėl man taip atrodo, kad tas hypas, kuris buvo, tarkim, praeitais metais didesnis? Gal čia dėl to, kad, prasme, pasidalins dabar žmonės tam tų pasaulio žaidynių, pasaulio čempionų. Gal dėl to man taip atrodo, nes sakau, 8-3, viskas liuks, bus... Galėjo būt labiau liuks 8-3, nes Vaskaras iš PM9... Tik 8-3? Ne, išėjo ir jį turėjo vienas žmogus repleisinti ir repleisino 105 Kinan Lee, aš taip tikėjausi, kad Tayloras Atwoodas repleisins ir būtų... Bet jis dabar rezervė yra užrašyti. Jo, bet jau... Bet Džo tikrai... Bet būtų tada dažnai buvę... Ne, tai ta prasme gali 2 žmonės, ta prasme būt... Iš viso yra 8 spotai ir USA 59 kategorijų šiemet neturi. Taip. Ir gaunasi, kad 2 yra 105, aš tikėjausi, kad bus 2-8-3 ir bus 2 USA prieš 2 UK geriausias ten. Bet Atwoodas rezervė yra šitas, ne? Jo, bet turi dar kažkas iškris, kad dabar Atwoodas patektų. Jo, nes tiesiog nėra slotų rinktinį. Gal supratau. O tai iki 83 Amerikoje tikras Orhi ir Joe Warrensai, ne? Tai Orhis dalyvaus šitam... Pasaulio žaidime. Tai Orhis. Ir iki 93, man atrodo. Ar jis iki 93, man atrodo. Ne, jis iki 83 iš tos. Dar liks iš 83 iš tos? Nežinau, labai gerai. Bet man atrodo iki 83, nes jis gavo vietą iki 83. Bet ten bus grupuojamos kategorijos. Žodžiu, dar daugiau klausimų. Dabar komentatoriai spėks, kad nieko nežinau. Jo, ten, tas World Games ten bus apskritai toks pirmas kartas mūsų sportui, tai, apskritai bus labai įdomu pažiūrėti, kaip atrodys tas visas vaizdas, kaip ten skaičiuosis, kas tiesiog. Pirmas klasikinės trikojas. Anksčiau kaip buvo. Čia šitais metais laukia tų naujovių, bus labai įdomu pasižiūrėti, į kurią pusę visas šitas dalykas pasiduos. Ta prasme, faktas, kad tai jau duodas į geresnę pusę, einama link jau to Olimpo sporto, ne, turim tik tai vieną laiptelį iki to, bet įdomu, kaip tada visa pradžia atrodys šito dalyko ir tada kas kitiem metam bus, nes turėtų vis level up, vis kilt tas lygis. Jo, atsimenat, koks buvo wow efektas per pirmą Sheffieldą. Dabar bus kažkoks toks wow, kada pirmą kartą klasikinė trikoje bus tam World Games. Ten bus toks, manau, olimpinis vibas. Jo. Nebus to, žinai, kaip olimpinis ramybė. Ne, bus labai, manau, įdomu palyginti
World Games, kaip bus, kaip atrodys tiesiog iš pateikimo pusės, iš organizavimo pusės, ne, ar kaip, tarkim, atrodys dabartinis, kur vyks Vokietijoje pasaulio čempionatas, kaip jie pateiks. Bet aš manau, kad neturėtų būti didžiulio skirtumo, nes vis tiek tas visas pateikimas labai panašus į olimpinių žaidynių, bet aš kažkaip tikiuosi, kad World Games bus truputį aukštesnis. Dar biškai geriau. Jo. Net nebijoju. Tai World Games'uose vieniau bus sportininkai, tu prasme, tokie rinktiniai, galima sakyti, nebus, tu prasme, to viso sąrašo su 40 žmonių vienoje kategorijoje. Jo, faktas. Einam gal biškai pagert vandens. Jo, katinam čia. Tai ką, mes praradom vieną karį savo. Karį Mūšio reikia lauke. Jo, tai Lukas, kadangi išvyko į Australiją pildyti savo svajonę, tai todėl mes čia esame trys. Tai va toks paaiškinimas, trumpiausias. Toks trumpas, jo, išvažiavo siekti paprasčiausiai savo tikslų kažkokių. Nu ir viskas, tai tenka daryti 3 atvažius. Truputį galbūt turėsim mažiau to tokio skirtingų nuomonių, ne, bet tikėkime, kad jų čia nepritrūks. Tikėkime, žiūrovai pasakys savo nuomonę, patiko, nepatiko dėl Luko. Sakys, varykit iš Luko kažkom. Gal net Australijoje nufilmuosim kokį vieną epizodą. Kas ten žino, bet jo, aišku, sakykit savo nuomonės ir jeigu ką, tai tada turėsim, bet kokiu atveju grįžtame prie to online formato, kur susijungsim, būsim viename ekrane 4 ir tada darysim su Luku. Kaip ir pradėjom šitą podcastą. Jo. Nes manau, daug kas tų pirmų epizodų net nežiūrėjo, kas dabar žiūri. Nu bent jau štai. Tie, kurie dabar mūsų rato nesijungia. Bet kuriuo atveju, aš manau, vis tiek šitas formatas yra tiesiog gal patrauklesnis. Plius gyvai, tai vienas kitą matom, galim įsiterpti, galim padiskutuoti, pasiginčiat galim. Bet ta prasme vietą, nes tam vienas jeigu kalba, nu tai visi kiti tyli, viskas nes kitaip. Šaržas tam gauna. Užlagina kažką. Intikas trukinė. Nu jo, šitas formatas tai faktas, kad yra geresnis. Ir manau, ir žiūrovom yra tas, tiesiog patraukliau, kaip ir atsakyti. Ja. Tai va, ir viskas. Lukui kuo geriausiai sėkmės ten, o žiūrovų tada lauksim. Lauksim nuomonės, ką jūs manote apie tai. Ir viskas. Ir ką mums daryti tiesiog toliau. Tai va, vyrai, dabar. Ką mums daryti toliau, nežinau. Šitą jo. Sekanti tema kokia pas mus? Overrated versus underrated, ne? Čia turiu omeny powerliftingo aprangą. Tai jo. Pirmas dalykas, kontroversiškiausias. SBD antkeliai. Čia reikia išversti, o kitą pusę. Bet pas mane nėra emblemos. Ir čia dar 2 skirtingi. Čia yra stifai, o čia nestifai pasirodo. Čia nuotraukai. Vienas su emblema, kitas be emblemos. Čia su priekį. Antkeliai. Nebūtinai brandas, ne? Tiesiog stifai ir paprastai antkeliai. Ne? Taip. Jūsų gaila, nepaėmiau 3 modelio, nes turiu dar A7, kurie va čia tokia. Dar labiau stiffer, žodžiu. Bet čia ta pati kategorija. Jo, kurie buvo užbaninti ir dabar vėl mus atbanino. Ir pratęsėm metus laiko su biškiu, tu dabar realiai turim 1,5 metų su visais ankeliais treniruotis. Iki 26 pabaigos. Jo, nes pirminis planas buvo iki rugpjūčio 15. Tiksliau, pirminis planas buvo iki šių metų 31 dienos gruodžio, tada iki rugpjūčio 15. Ir dabar, kadangi jau overrulino šitą dalyką, turim 26 gruodžio 31. Didžiulė drama buvo, ne? Social media. Turim 1,5 metų suplėšyti ankelių. Iki galo. 1,5 metų rekordų pridaryti ir viskas. Ne, bet šiaip iš tikrųjų, kalbant dabar apie ankelius, tai faktas, kad lyginant šitus 2 modelius, tai yra esminiai skirtumai, tai yra tiesiog tas toksai jaučiamas stabilumas nuo stiff ankelių. Šitie ankeliai yra, tiesiog viskas, nuo ko mes pradėjom tikriausiai. Ir juos užsidėjus buvo, kažkas tai wow. Atsimenu, man pirmą kartą, kai pabandžiau tiesiog antkeliai užsidėti, visai kitaip skvotas jautis. Paskui nuo šitų, kai įsivažinau prie šitų, dar geriau skvotas jautis. Bet ar tas skvoto pojūtis man prideda kilogramų su šitais, aš labai abejočiau. Bent jau man asmeniškai. Aš manau, aš labai panašiai pritūpčiau su šitais ankeliais ir manau, kad ankeliai yra toks dalinai pervertintas dalykas. Jeigu tu labai stifus užsidėsi, labai tokius, kurie daug kompresijos prideda, jo galimai, bet tu gali juos naudodamas susidurti su irgi tokiam potencialiam problemom. Jo, kaip
su technikos problemom galbūt tiksliau, ne? Ja, gali netgi pakeisti tavo techniką. Iš tikrųjų, manau, kad su tavim sutiksiu, aišku, dažnai pojūtis. Powerliftingas yra labai svarbus ir svarbi psichologija, žinai, tas psichologinis pojūtis, pasitikėjimas savim, tai yra irgi didžiulė svarba, manau, turi. Tai tas, žinai, pojūtis irgi gali daug, nes dabar aš nuo stifų perėjau, nuo ekstra stifų perėjau prie SPD stifų, jaučiasi nesmagiai. Prie didesnių svorių kažkaip, nežinau, jaučiuosi nesmagiai, dar reikia tokio laiko savo duoti, bet dabar gal nereikia savo laiko, grįžti atgal. Tai vat, bet iš tikrųjų, jo, aš irgi ant kelius dėčiau, manau, prie tokių tuos ekstra stifus vis tiek prie overrated, nes, didžiulis burbulas ir tas didžiulis burbulas nepasitenkinimo buvo ir social media, kada jų išėmė, iš tikrųjų, kada grąžino, nebuvo tiek daug, bent jau pas mane feed social media tokių labai daug reakcijų, kad jau važiavo, wow, kad jau čia dabar game changeris bus. Jo, su tuo išėmimu buvo tokia wow reakcija, žinai. Jo, nes manau, daugiausiai to tokio jautrumo buvo dėl to, kad finansiškai tai yra toks, žinai, čia yra investicija, kainuoja pinigus, šitie antkeliai ir tu nusipirki, sakykime, ir tu nebegali naudoti. Tai čia toks galbūt iš tos pusės labiau toks irgi dalykas. Nes vėlgi eikim prie dar kažkurio praeito podcast'o dalyko, ką aš sakiau. Geras skvateris bus geras skvateris ir su šitais. Jam visiškai nesvarbu, ar tu šitą uždėsi ar šitą. Galbūt skirsis feelingas pats. Retais atvejais galbūt ir kilogramai skirsis, bet geras skvateris bus visada geras skvateris. Man tokia Realiai, jūs kaip ir viską papasakot, net neturiu kur čia per daug su jais įsiterpti, ne? Tik, jo, tarp šitų dviejų galbūt ankelių, jo, tarp jų buvo toks ženklus skirtumas ir buvo skirtumas, kada tupiau visiškai be ankelių ir perėjau ant šitų, tada ant šitų, jo, buvo ženklus skirtumas, bet tarp ekstra stifų, o dabar, kur turi tam A7 ir tarkim tarp šitų, nėra tokio didelio skirtumo ir, jo, aš manau, kad būtų, ekstra stifai būtų galbūt overrated, bet šiti galbūt underrated labiau, nes su jais tikrai smagiau tūk nei be ankelių, ne? Bet vėlgi daug kur irgi žaidžiau tie patys leveragers ir kaip sakai, tiesiog geras skvateris, tai tups, jam nereikės šiandien nei ankelių, nieko. Bet kuriuo atveju su jais tiesiog yra tikrai smagiau tūkti, su svainiau ir sanariu tiesiog smagiau tūkti. Tai manau apie juos kaip ir pašnekėta, ne? Taip. Ok. Einam. What's next? Bat. Bat. Batai numeris vienas dalykas, iš karto galiu pasakyti. Avalinė. Iš tikrųjų pakeitus avalinę. Šnekam tik apie šitus ar dar pridedam kitus batus? Nežinau, aš manau, kad skvato batus jo. Galim apie šitus, apie flatsius pašnekėti. Ok, apie flatsius. Su lygiu padu. Jo. Šitas dalykas yra game changeris ir aš juos labai mėgstu, kad žmonės iš karto iš tikrųjų nusipirktų, jeigu jie mato šitam sportą save, tai kad iš karto nusipirktų gerus batus. Tai daug greitesnis ir techninis tobulėjimas mokymasis dalykų, nes labai daug dalykų lemia tavo gripas sukibimas. Taip, su pagrindu. Visiškai pritariu, nes, tam pačiam ir spaudime tikrai reikalingas šitas dalykas tiek toj pačiai traukoj, nes, pavyzdžiui, kol buvo nesusilaužęs savo kojos pirštų, aš nejaučiau šito dalyko, bet kaip sulaužiau kojos pirštus, iš karto man pasijautė, tu prasme, vis tiek koks yra tas gripas užėmė, vis tiek tas yra tokia tenšinas labai didžiulis ir jaučiasi, kiek jie apkrovos sugeria, ir jeigu tu paprasčiausiai neturėsi gero pado, kuris puikiai sukirptų su paviršium, apsisunkinsi savo reikalus. Ir gali net rimtai labai susitraumuoti, ypač tie, kurie traukia sumą. Aišku, aš ne dėl to susitraumau tuos pirštus, bet esmė, kad gali tas dalykas tai iššaukti. Tai batai yra vienas svarbiausių dalykų, iš tikrųjų. Labai svarbus dalykai. Faktas, gera avalinė, tikrai pritariu, ta prasme. Ir technikai greičiau lavinasi. Ir iš tikrųjų dabar irgi matom, kad tuos flat pado batus vis daugiau ir skvatinas, jis realiai tu net iš to patogumo, ta prasme, nereikia tam neštis dviejų, gal net retais atvejais 3 skirtingų batų gali. Čia kaip aš atėjau su 2 batais, su 2 diržais. Visko po 2. Ja, tai.
Na, bet tai Emilis Palavas, ne, tris poras batų, kiekvienam veiksmui bičius turi. Atskiria. Profesionalų. Dar kažką norim pridėti? Manau, kad viskas. Na, esmė ta, kad yra jų plati paskirtis, galima juos visus veiksmuose naudoti, jeigu ne, biomechanika leidžia paprasčiausiai kūno, jeigu reikia. Jo, jeigu reikia, jeigu ne, tai dviejuose tai tikrai galima naudoti. Jau. Tai va, apie batus tie. Toliau. Tai underrated. Underrated, jo. OG. Atsakau, problema. Aš net nežinau, kas yra geriau už šitas ir tas. Aš manau lygiai verčiai dalykai. Tai gera avalynė ir diržus. Niekada nepamiršiu, kaip aš jį nusipirkau ir jį man kaip atvežė, aš kaip pirmą kartą užsidėjau. Aš irgi nepamiršiu to filmą. Tu kaip gerai. Ir tada tu dar atlėkiai pas mane sportuoti, pas mane garaže užsidėjai. Viskas, perku, po to Emilį daviau pavadinti ir visi susipirko, tiesiog šokas dažniausiai. Jis tiesiog nuėjo kaip geriausia reklama, tiesiog iš pabandymų. Tai nepamiršiu, bet aš niekada šito jausmo, pati geriausia investicija, ta prasme, kuri atnešė man daugiausiai ir tokio ir progreso, ir patobulėjimo galbūt kaip įrankis, ne? Jo. Ir kuris labiausiai atsipirko ir ant kurio buvo negaila pinigų, nes aš atsimenu, tada gan ilgokai sprendžiau, galvojau, sakys visi iš Amerikos, ne, ir panašiai. Bet žiūriu, tikrai SBD labai daug kas vertina, plus Lietuvoje jis man greitai pareitų ir tuo metu dar jis kainavo 200 eurų. Dabar kiek gal 250, jeigu neklystu. Daugiau. Šiam laikui. 9, man atrodo. Nu tai va, tai tuo metu jis dar 200 eurų kainavo ir sakau, man jis kaip parėjo. Galės dabar parduoti už tokiam. Jis Bet čia su tavo private. Čia jau visi. Neįkainojamas. Čia liks samui. Nebent jeigu išauks, jeigu iki 90 jau bus, ilgai neapsistovės, reikės kalti prie sienos. Tai jo, bet ta prasme tas pats experiences su juo labai aštraus, labai galingas diržas, jam reikėjo, kad apsidirbtų jo šiti šonai, nes visur spaudė, aš visada būdavau sužeistas po treniruotės, bet jis čia toks prisijaukinimas buvo šito diržo ir po to jau dabar tai jis vienas. Jis aišku, ir dabar mane biškai nuskriaudžia. Lieka vis tiek tam tų kraujoslūgių, pavyzdžiui, po pritūpimo kokio patraukos gal ne tiek, bet vienareikšmiškai geriausias pirkinys. Jo. Tikrai taip pritariu. Aš būsiu unpopular opinion. Man, iš tikrųjų, jeigu mes žiūrim į tokį pradedantį sportininką ir ką jam pirmiausia reiktų nusipirkti, aš nežinau, ar aš dėčiau diržą prie tokio numeris 1, numeris 2, žinai, nes pirmiausia jam tiesiog reikia suprasti, išmokti, kaip reikia tą abdominal pressure, kaip jam reikia įkvėpti, žinai. Aišku, dažnu atveju ir diržas pagreitina tą suvokimą, kadangi tu turi į ką atsiremti ir tau paprasčiau mokintis tą dalyką daryti. Bet matom dabar salėje tokių paauglių, kurie mėgsta diržą naudoti nebūtinai visai pagal paskatį, tiesiog kiek įmanoma labiau susiveržti, viskas mane saugo, tada apie techniką aš galiu negalvoti, žinai. Tai dalinai aš esu labiau link overrated, ypač kada žiūrint į sportininko Pradžią. Jo, nes vis tiek investicija tokia irgi ganėtinai didelė, žinai, ir jam reikia išmokti, suprasti pradžiai kitus dalykus. Čia matai priklauso ir nuo sistemos, mes aišku dirbam pagal tą pačią panašią sistemą, bet turim, sakykim, vis tiek skirtingus mokymo modelius. Tai aš bent jau kaip dažniausiai darau, nenoriu išspoilinti, bet kad dažniausiai darau, aš esu mėgėjas to specifiškumo ir lavinti techniką specifiškai. Tai sakykime, jeigu yra galimybė, tai sakyčiau, kad galima dėtis tą diržą, tik tai, kaip tu sakei, labai tavo geros mintis dėl to, kad reikia mokyti, kaip jų naudotis. Pirmoji vietoje naudotis, kai tų diržų reikia išmokti, kaip sukurti tą pressure, kaip tenšinę sukurti čia. Ir ant viršaus diržos dar daugiau padalymų. Nes, aš jau jį kaip įsigijau, tai vis tiek jau tai buvo nemažai laiko praėjo, ta prasme, aš ten drožiau savo tą AQF, net nežinau kokia ten ta firma, žodžiu, bet 20 eurų tam svarų.
iš Amazono kažkada nusipirkęs ir jisai tikrai puikiai atitarnavo ir aš dar su diržu patraukiau 225, nors ten dabar jį užsidėjus prieš šitą, tai jis kaip skuduras, ta prasme, visiškai tam gali perlėkti per O pusę. jis yra, ta prasme, pagal IPF standartus? To negalima, aš net kaip važiavau varžytis, tai iš šoko atsimenu, sykį ėmiau diržą, ėmiau sykį irgi ten iš buvusio trenerio diržą, žodžiu, nes jie buvo patvirtinti, tas nebuvo patvirtinti, aš treniravausi tiesiog su juo, aš ten pirkau jį dar, net su ta intencija, kad tiesiog noriu treniruotis jėgos trikovę, bet ten, kur kaip aš ten dalyvausiu ir panašiai, tai aš dar ten tuo metu labai net buvau neįsigirdęs, žodžiu, tiesiog sportavau ir viską. Tai va, bet... Jo, tavo mintis taip baisiai geras ir tu prasme visiškai pritariu. Nes man tai iš tikrųjų neteko daug čiupinėti diržų prieš SPD. Normalus diržas aš visiškai neturėjau. Gerą dalyką. Tai aš nežinau, ar ta prasme, sakykime, yra tas standartas 10 cm storis, 13 mm arba 10 mm storis diržo, ne? Ar skiriasi labai tas pojūtis tarp skirtingų, žinai, brandų, to diržo kietumas, to diržo, žinai, kokybė. Man tiesiog įdomu, nes kainos yra tikrai, kur gali, pigiau nupirkti IPF aprūvintą diržą, negu, sakykime, tų topinių brandų kaip SPD, A7, kurie kainuoja, virš 2,5 Bet čia, žinai, skūpas moka 2 kartus. Čia perki ir kokybę. Bet aš sakau, nepalietęs negaliu sakyti. Aš tau galėsiu atvežti, nukabinsiu pas save sienas. Bet tiesiogiai neaprūvinti. Ne, tiesiog paprastas, aš turiu patirties su gal kokiais, nežinau, 4 diržais. Kažkas tokio. Turėjau strength shopų, turėjau Inzerį, turėjau SBD, turėjau ir dabar turiu dar 10 mm diržą, tai galiu pasakyti, kad ir kaip, sakykime, strength shopas yra išsireklamavęs ir panašiai, taip tai yra labai affordable, žmonės gali jį pirkti labai lengvai ir ženkliai mažesnė kaina, bet tas diržas labai greitai susidėvė, susinešioja ir jis tiesiog neturi savo tų savybių. Kurias, pavyzdžiui, turi toks diržus. Ir būtų jie 13 mm, bet tai visiškai praranda tą kietumą. Jo, visiškai kitoks feelingas. Didelis skirtumas tam. Šiaip daug aspektų yra, čia visų irgi galbūt nereikia minėti, bet esmė ta, kad, pavyzdžiui, kaip buvo Rokas, kaip naudojo tą strength shopo diržą. Ir jau atrodė tas labai geras, aišku, man žinai lyginant su tuo, kurį aš naudojau, bet po to kaip štai nusipirkau. Abudu su Roku mes tiesiog išbrokavom tą diržą, nes pamatėm, kas yra rimtas diržas. Ir viskas. Vis tiek, bet kuriuo atveju, aš manau, čia yra tokia prekė, kur tu vieną kartą susimokėsi, ne? Jeigu tu rimtai matai save šitam sportui, ten faktas jo nebūtina pirkti, jeigu ten neįsivaizduoji ilgam periodui savęs. Tai yra daug pinigų kainuoti šitus dalykus. Tai jeigu esi tam tiesiog atsidavęs dalykui, tai labai gera investicija ir tikrai niekas nepasigailėtų įsigėti. Tai manau, apie diržą tiek, ne? What's next? What's next? Kas darbo kaip tavo taškai? Unboxingas. Čia visą dieną galima unboxingą daryti. Legendiniai. Sensėjaus batai. Jo, čia mano batai esu. Jau išdirbti. Esu padaręs kelis Lietuvos rekordus šitais batais. Dėl to geras skvatas dabar pasakau. Jo. Kaip manot? Ar overrated ar underrated? Iš tikrųjų, aš linkstu link tos overrated pusės su šituo dalyku. Faktas, yra žmonių, aš vienas iš jų, kuriem tikrai yra poreikis šitų batų, bet senais laikais būdavo, kad tiesiog kiekvienas treneris visiems tau reikia skvatai batų. Viskas. Nusipirk skvatai batus, tada pradedam skvatą. Tai dabar tikiuosi šitas dalykas išnykęs ir pradžioje atliekami kas reikia, padaroma ir tada įsitikinam, ar tikrai šita prekė yra naudinga tam žmogui. Bet tas pirmas dalykas, noriu užsiimti trikovę, man reikia skvatai batų, nes čia reikia skvatį, naudau. Taip. Faktas, nes, tu prasme, kiekvienam įrankiui, tu prasme, reikalingos kažkokios tai savybės. Tai jeigu tau reikia, viskas ok, viskas cool, ir aš net nebijoju, kad jie ir prie skvato pridės, ir bus stabiliau, ir bus techniškiau, ir taip toliau, bet kartais būna visiškai atvirkščiai. Taip, nes čia kas dabar pas mane tašiai, viską ką aš traukiu, tai man šitie dalykai, tai aš nežinau, man kelia geriausias emocijas ir čia buvo visi šitie dalykai, tai kažkai game changeriai. Įskaitant ir šitus batus, man su jais net išmokti reikėjo vaikščioti pirmą laikotarpį, nes jie buvo gerokai aukštesni, aš prieš tai panaudojau Adido batus.
Jo. Tada Rokas man perleido savo šitus batus ir man buvo visiškas game changeris, tikrai pritūpimą patį kaip veiksmą transformavo visiškai į kitą pusę, bet man to reikėjo, galbūt kitiems žmonėms to nereikia. Taip. Tai aš manau, kad jo, tas batas jis gali būti overrated dažnų atveju, bet irgi kaip įrankis darbo, jeigu jisai yra būtinas jums, konkrečiai jums, tai yra tikrai labai geras įrankis. Jau. Aš skvatindavau pradžiai su Air Force lygio padu ir su blynais. Su blyno kalnais jau. Aš buvau dar perėjęs, aš naudojau tuos A7 ten, kur visiškas sliperis, ta prasme, ten gerokai didesnis sliperis nei šitų. Kaip kojas. Kaip koja, nerealiai. Ir ant tokių skvatinau, nu, bet nes man nepasiteisino tas batas, kaip pasiteisino šitus batus paprašau. Tai manau, tiek, ne? Apie šitą. Ką mes dar turim? Riešinės. O vat čia šito dalyko nežinau, kurią kategoriją galima. Čia manau, kad tas pats, kas su batais. Jo. Nes manau, jūs irgi pastebit, kad yra dalis žmonių, kur ir benchina, ir šitą skvatinę su riešinė. Ir netraukia su riešinė. Su riešinė nežinau, reikia, nes nuo to apkrovos tos ašinės ant riešų kaip ir nėra. Tai nežinau, reikia tų riešinių. Riešas kalba. Nežinau. Kompresijos. Nežinau. Nemanau, kad nereikia. Žodžiu, kalbam apie squatą ir benchą. Kaip jūs mano šitas dalykas reikalingas labai? Aš manau, kad labiau Depends. Nuo technikos priklauso. Bet grįžtant prie to, kaip vertinau, sakykim, diržą, tai jeigu pradedantysis sportininkas, nemanau, kad pirmas pirkinys turėtų būti nupirktas būtent riešinės. Jo, faktas. Tai ką, mes čia viską išbrokavom, nieko nereikia. Tai batų. Nieko nereikia faktiškai. Nu, bet nežinau dėl tų riešinių. Ta prasme, irgi jau taip, jeigu žiūrint iš patirties, tai buvo ilgas etapas, pavyzdžiui, jeigu liečiam spaudimo veiksmą, čia irgi reikėjo išsitestuoti, daug dalykų pakeisti ir panašiai, ne? Bet kas liečia riešinės spaudimo veiksme, tai aš iš pradžios labai intensyviai naudojau, dabar nereikia visiškai. Nes suprantu, kaip tiesiog galima išsipozicionuoti ir šitas dalykas visiškai nereikalingas tam spaudimo veiksme. Ne. Bet pavyzdžiui, pritūpime, aš kažkada mokėjau be riešinių tūpt ir man visiškai jokių problemų nebuvo. Bet vėlgi pasikeitus pozicijoms, pasikeitus apkrovoms ir kūno masė ir eibė kitų dalykų. Nu dabar riešai reikalingi, ta prasme, jeigu su 120 ant sutūpiau be riešų, aš jau sujaučiu, man negerai, man netinka, man būtinas riešinys. Tai aš manau, pradedančiam žmogui riešinės būtų turėti neprastas dalykas. Nereikia pirkti kažkokių brangių, tikrai galima rasti kažkokių pigių riešinių, bet aš manau, kad šito dalyko reikėtų, nes daug kas nemoka normaliai, nesupranta, kaip paimti ant tą štangą normaliai ir tikrai jie gaus nemažai apkrovos ant tų riešų. Tai juos tiesiog pasaugant, kad neturėtum kažkokių daugiau papildomų skausmų, tai aš manau, kad riešus galbūt reikėtų įsigyti. Kaip tu ten sakė, reikia riešus stiprinti, ne? Kažkada. Ja. Nes grįžtant gal prie to, dažniausiai, kada sportininkas jaunas nusiperka riešus su mažai patirties, dažniausiai jis juos užveržia kiek įmanoma, riešas va tokioje pozicijoje ir barpefas sugriuvęs. Viskas sugriuvę. Tai va, aš dėl to nesu fanas būtent žiūrint, sakau. Nes manau, kad tas underrated, overrated mūsų būtent šito viso, kas yra pasluka tačiai, yra, kad va, sportininkas, kuris nori pradėti, žinai, kad jis suprastų, kas jam būtina, o kas jam netai būtina. Ko jam reikia dar palaukti, apsižiūrėti, apsičiupinėti. Pasižiūrėti, gal su kažkuo pasikonsultuoti. Jo, kaip tik norėjau sakyti, kad prasme, viskas eina per tą bendravimą, per komunikaciją, pasikonsultuoju su treneriu, jeigu turi. Ir tada viskas labai taip ir sklandžiau, ir greičiau, ir aiškiau vyksta. Jo, iš tikrųjų. Jau, tai Emilį, viskas manau uždarė šitą riešinį tempą. Ar dar kažką nori pridurti? Nemanau, kad reikia čia kažkas jau ir pridurti. Nu ir kaip iš pagrindinių dalykų ir viskas. Good. Jo, viskas. O kalbant apie sportus, jūs pastebėjote tokią tendenciją, aš čia kažkurią tai dieną irgi, tiesiog social media biškai ilgiau užsibuvau tą dieną
Ir žmonės, kurie, tarkim, anksčiau ten spausdavo, kojas ten baisiai būdavo užkištos, ten labai, žinai, po savim. Aha. Ar ten šitas, žinai, spaudimas, kur iš latsų reikia spausti. Jo. Kokią transformaciją žmonės daro, ne? Nu, ir yra tam tikrų žmonių, čia dabar mes kalbu apie lietuvius. Taip. Lietuviškas užvydį. Šiaip gerą dalyką pastebėjai, dėl to, kad, kaip čia pasakyti, aktualų dalyką pastebėjai, nes irgi, būna vis tiek čia, ta prasme, naudojamas tuo pačiu, ir TikToko, ne, aš gal daugiau iš TikToko, nes labai tam pačiam tam Instagram'e, ten kažko irgi neseku, ir TikTok'e, aišku, neseku, bet turiu omeny, aš vis tiek ten neinu kažką įkelt, ten kažkokį labai trumpą kažkokį video ir panašiai. Ir man būna tiesiog, mano taip gaunasi, kad tas algoritmas kažkaip vis tiek jisai susiformavo, nes nedaug jam nereikia, nors aš jo ir nežiūriu, bet būna tiesiog įeini ir puf, čia ten kažkoks powerlifteris, ne, kažkoks daro. Ir jo, anksčiau, kaip ir tu sakai, būdavo tas visas išsirietimas, tam toksai susirangimas ant to suoliuko ir dabar jisai transformavęs, jo, gerą pusę. Įdomu, kas tai lemia. Manau, daug faktorių. Priklauso kokios asmenybės ir žmonės. Atsimant, kažkaip diskutavom, kad tik mūsų kažkur sportininkai ten pasportuoja kažkurioje salėje ir ar tu buvai pastebėjęs, kad dar kažkas buvo pastebėjęs ir kad ten jau aplinkiniai powerlifteriai, aš nežinau, ar čia sutapimas, ar čia kas yra, bet aplinkiniai powerlifteriai pradeda, nežinau, kažkaip tai, ar taikyti panašius dalykus ir panašiai. Manau, jeigu sutapimas, o jeigu ir nesutapimas, bet kurio atveju, tai tada viskas tiesiog į geresnę pusę, aš manau. Faktas, Grįžtam prie tos pirmos temos, lygiai savo. Jo, gerai, kad mūsų sportininkai inspiruoja kitus sportininkus pačius, kitus ten trenerius, nes matom, kad transformuojasi dalykai. Ir sakau, dažniausiai būna taip, kad pasportuoja mūsų atletai kažkur, ir jau ten žiūri, kad toj salėje jau kažkokia tai irgi kažkokia transformacija formuojasi kažkas, tai liuks, čia yra gerai, aš manau. Geras pavyzdys. Galbūt tas aukštesnis standartas tiesiog persiduoda, ne. Na, bet tokia ir yra siekiamybė – populiarinti ir kad viskas persiduotų. Auginti sportą Lietuvoje. Ja. Faktas, gal tai ką, šiandien viskas? Aš manau, kad aptarėm tas pagrindinės temas tokias, ką ir buvom realiai pasiruošę šiandien, pateikėm truputį jau tos ir vaizdinės medžiagos čia su apranga, kurią pagrindė naudojama, aptarėm ir privalumus ir trūkumus galbūt tam mūsų sporte, tokias ar spragas ten kažkokias. Pastebėjimas, kad keičiasi žmonių net galbūt kai kurių atletų atlikimo veiksmai, manau, kad daug aptarėm dalykų ir tikrai gavosi neprastas epizodas, manau. Kad? Aš irgi manau, kad geras epizodas, lauksim komentarų. Ar tikrai geras? Jo. Buvo geras. Mes enjoyinam šitą dalyką. Tikimės, kad ir jums bus geras. Viskas, buvo garbė, viso gero.